Jėzaus mirtis ant kryžiaus sukrėtė artimiausius Jėzaus mokinius lyg žemės drebėjimas, po griuvėsiais palaidodamas visas naujo gyvenimo viltis, kurias Galilėjos mokytojas buvo pažadinęs savo mokinių širdyse. Ištikimiausios moterys, lydėjusios Jėzų ir jam patarnausios per jo kelionės po Galilėją, ankstų Velykų rytą atėjo nesusitikti su Jėzumi, bet tik atiduoti mirusiam mokytojui paskutinės pagarbos. Jos turėjo tik vienintelį rūpestį – kas mums nuritins akmenį nuo kapo angos. Jų viltys buvo palaidotos po šiuo dideliu akmeniu. Tačiau Velykų rytą moterys rado akmenį nuritintą, o įėjusios į kapo rūsį pamatė jaunuolį apsivilkusį baltais rūbais, kuris nusigandusioms moterims kalbėjo: nenusigaskite, jūs ieškote nukryžiuotojo Jėzaus Nazareno, jis prisikėlė, jo čia nėra. Per Velykas švenčiamas Jėzaus prisikėlimas mums yra be galo brangus, nes jis drąsina eiti per gyvenimą su neblėstančiu įsitikinimu, kad mus lydi už mus ant kryžiaus miręs ir prisikėlęs Viešpats. Mylėdamas mus, Dievo Sūnus paukojo savo gyvybę ant kryžiaus medžio, ir jo meilės mes esam nuolat supami, jei tik ištikimai laikomės prisikėlusioje rankos. Jis mus lydi mūsų džiaugsmo ir skausmo valandose ir savo prisikėlimu teikia viltį, kad ir mes prisikelsime amžinajam gyvenimui. Ant šito apaštalų tikėjimo kūrėsi į prisikėlusį Jėzų tikinčių žmonių šeimą bažnyčią, kurie ir mes priklausome. Esame laimingiausi šio pasaulio vaikai, nes mus nušviečia Velykų šviesa. Sveikinu visus Jėzaus draugus, susibūrusius į tikinčiųjų šeimą ir linkiu, nepaisant visų mūsų dienų negandų, išlikti viltingiems ir kupiniems meilės bei krikščioniško optimizmo. Aleliuja.